galim paimti pabandyti visokių, jeigu norit. Jo, bet čia, kaip norit. Ronai, tai čia yra... Koks tau iš nesveikiausių maistų yra skaniausias? Pizza, burgeris. Tu dabar žinai, kiek žmonių dabar sakys, ką? Mėsa, nesveikas? Gal? Mėsa, tu jokauji. Daktarai sako, kad būtina valgyti. Nori būti išaukti, didelis stiprus, valgyti daug, sako. Matai, nematės, iš kurio valgo daug stiprus. Ir, pavyzdžiui, sportininkai, tai sportininkai dėjo dabar visi valgyti daug. Nes man skaniausia, aš nesveikiausia, turbūt cepelinai. Nu, nemki, nemki. Galima kartą į porą mėnesį. Po to galbūt, nu gal kaip pizza, bet labai sunku rasti skanę. Tai detalį kokią gali nusidėti, iš tikrųjų gali nusidėti. Nu ir turbūt gal koksai McDonald's, žinai, tas visam pasaulyje vienodas skonis. Nu man už tai respektas, visur vienodas skonis. Aišku, visiškai vienoda chemija, bet visur vienodas skonis. Tu kur nori valgai, tas pats. Nu va, nuodėmės mano čia nori. O tu įsivaizduoji save būnant, sakykim, 80-90 metų valgantai? Ai, ką aš žinau, žinau, ką aš nežinau, nekeliu tokių reikalavimų, žinai, yra aišku vizija, kokio aš noriu būti, tai aišku, aš nematau save tokių, bet ar tai gali būti, kad aš valgysiu taip, nu, nieks nežino, žinai, nieks nežino, bet šiaip, aišku, planas netoks. Parodys mums Darius savo virtuvę viduje, žinai, kad dar įdėsiu video, prisimenu, kad pusę metų buvom, dar čia buvo betonas, nieko nebuvo, ir buvom, prisimenu, kad filmavom šiek tiek idėjo. Dabar parodom, kaip pasikeičiu. Gerai? O po to viską nebuvo. Iš metų visio nieko nebuvo. O po to duos interviu šiek tiek papasakosiu, kaip ką trumpai tokio. Gerai? Dabar tęsime apie Darių, šiek tiek istorijos, paklausinėsim, kaip jums sekėsi. Prieš istorija tokia, kad jisai pas mane kokiam kursė tu buvai iš mokyklos? Ar antras, ar trečias buvo? Nu, pačiu pradžioj, taip. Darius vienas iš pirmų, tai čia 14-15 metų. Jo, 14-15. 14-15, tai yra savykdos ABC, antras ar trečias kursas, dabar pas mus 16, nemadu, 16, jau ten virš 2000 praėjo. Ir šį kursą ir, nu, dar aš tikrai prisimenu iš daugelį žmonių, tikrai mes bendravom, jisai dirbo krastą auto, tokį laikį iki serviso vadovo, ne, man atrodo, prisimenu dar ir ten, nu, labai įdomu, jisai sako, viskas, aš negaliu, man reikia daugiau, tai neįmanoma žmonės, sako, viskas įmanoma, sėdė mokinamės, ir jisai suprato, kad tokį mokymosi prasme, esmė, kaip ir jisai daugo pakankamą trumpą laiką, ne, per kokius galbūt ten metus galbūt, ne, taip daugo. Nu, jau porą metų. Nu, kaip susipažinom, pažiūrėjau. Buvo 15 metai, o jau už krastus išėjau, buvo 17 pradžių. Nu, tai jeigu 15 susipažinom, maždaug taip 16, ne, kokie vidurį, ne, vat maždaug jau tu ten pakilai, nu, tai jisai vadovo, iki serviso vadovo, jau pakankamai, nu, tikrai aukštos pareigos, geras uždarbis, bet va 6 mėnesių kupito, ta pagrindinė gana. Tapo negana ir, aišku, tai buvo irgi keista. Aš be abejo, kaip aš žinau, visada palaikiau tave, sako, davai, daryk, aišku, judėk toliau, kodėl ne, nes išaugo, mokėjo valdyti žmonės ir jis išaugo. Ir jau galim pasakyti, jau pavykusi verslininką, kuris turi savo sushi, kaip čia pasakyti, restoraną. Restoraną, taip, Palangoj, jau veikia, neša pelną, dirba. Turbūt ir tave iš dalies šiek tiek stebina, kad taip greitai tai viską padarėjai, ne, iš esmės ir tai veikia ir visus sunkumus praėjai ir nepajutai. Ir atrodo dabar vėl turbūt, kad jau mažai reikia kažką dar daryti, ne? Ne. Tai va, todėl čia yra Darius. Smagu tave matyti. Mane. Ir turiu tokį keletą klausimų, kaip mano, kas žiūri mano kanalą, atsakysi. Taigi, kas tave, iš tikrųjų, kas tave jie ten taip knėtėjo, kirpždėjo ar nedavė ranybės, kad tu nusprendė vis tik pridaryti savo verslą. Kodėl? Čia, matai, čia verslas jisai po to, kaip nu, vėliau tai tiesiog atėjo, nes pradžioj, tai aš vat atsimenu momentą, kai jau mane buvo viskas jau buvo
kaip čia pasakyti, ant tiek jau nusibodė, kad aš tiesiog atsimyliau žmogą, žinai, ir galvojau, nu, kažką reikia daryti gyvenime. Ir atėjo, dabar neatsimenu, meditaciją, man atrodo, kažkieno tai YouTube įsijungiau, taip ir po to tavo video pamačiau, ir kaip tik tai, aš tai buvau jau prieš tai klausęs kažkada kelis pačius pirmus video, va. Ir iš mokyklo, tai galvoju, va, man subendravo kažkas, bet čia gal yra tas šiaudas įsigelbėm, galbūt, bent jau pabandyti, žinai, kad aš atsimenu dar Virginijaus skambutį ir kai ten mane prijungė, aš toks, wow, čia su Virginiu, čia šnekėsiu, čia online, čia man tas buvo toks kažkoks kosmosas iš viso, galima pakalbėti ir atmokymai prasidėjo tavo ir iš tikrųjų, va, čia manau, ledai pradėjo lūšti, iš tikrųjų, va, nu, va, tuo momentu. O būtent kas, kodėl tau tai padėjo? Aš pradėjau suprasti, kad aš iš tikrųjų nesu blogas kažkoks, nesu nevykęs, kaip galvojau tenais, ir kad kažkas pas mane viduje yra ne taip, ir aš einu visiškai ne tą kryptimą. Ir tas labai spaudė iš vidaus, kad nu, visgi surasti kryptį. Ir nu, tas procesas pakankamai ilgai vyko, bet būtent tavo mokymą, pats iš mokyklos metu, jisai, nu, kaip sakau, pradėti ledai lūžti. Lūžti tie atsakymai, kad visgi ir svarbiausia, kad atėjo, kad galima. Iš tikrųjų, kad galima. Įmanoma, ne? Įmanoma, jo. Įmanoma savo laimę rasti, įmanoma nu, daryti tai, ką tu nori, įmanoma nu, būti savo mėžu. Bet taip tas buvo, aš atsimenu, interviu dar buvo, bendrai, kai dar jie Virginijos ėmė, kad tada tu toks pasijūti kaip, nu, kaip su griautam kambarinė, nu, šiukšlių pilna. Tiesiog supranti, kad daug šiukšlių vidui, bet tu dabar turi susitvarkyti, tada tu pamatysi va, tą vaizdą, kas tu esi, ką tu turi daryti. Va, tai buvo tas toks pirmas kertinis, o paskui palaipsniui, ir va, atsirado Aleksas, mano, jau po tavo mokymo, ne? Nors aš jau nei žinojau, nei girdėjau apie jį, bet tarp kitko atsimenu, aš, bet toks buvo kaip ir sudievinimas ir vienimas. Wow, o žinai, kad sakau, ką apie tai, ne, kad niekada negalima. O turi dėl priekti. Jo, tai reikia ten iškokit, tu mokyti. Ir man dar greikiai kažkas pasakė, žinok, tau reikia tokio Alekso paklausyti. Nes, ne, čia už Jurgenį, ne, Jurgenis viską žino, nereikia. Va, aš net taip atstumau, net specialiai sąmoningai nejungo YouTube'o, tai ten žiūrėti iškokit. O paskui kažkaip atsirado Aleksas ir pradėjau Alekso pamokas mokintis. Ir pirmas mano buvo klausimas jam, tai kaip atrasti savo paskirtį. Nes aš nesprantu, ką aš čia noriu daryti, kad liktais turiu gerą darbą, liktai vadovas, geras uždarbis, viskas, bet aš nesijaučiu laimingai. Ir nuo to pradėjau lūžti ir po to, o, galvoju, verslas yra mano. Aš tada atsiminiau, kad aš 14 metų turėjau parduotuvę, kaip man sekėsi, koks aš laimingas buvau, kaip džiaugiausi ir kaip aš norėjau tą mokyklą, kur man tam žiauriai neįdomu buvo. Ir kaip man įdomu buvo tas procesas, kad aš galiu kažkur tai. Turėdamas naudą, žmonėms dirbti. Kažką nupirkti, atvežti, žmonėms sukel džiugėsi, ten vaikas krantoškėje kranto, cigaretę rūko, petardą šaudo ir vienybės rūko. O man verslas iš to. Bet per silpnas buvau tada ir kažkaip ten tėvai, ten mokslai, aukštą baigti, ir tuo keliu nėjau. Bet irgi kelias, nu, toks. Taip, nu, mano toks kelias. O gerai, o dabar, jeigu taip žiūrėti, į šį laikmį tai persikilt, ne? Ne 14 metų dabar, pavyzdžiui, dabar va, tu turi restoraną. Jis veikia, kiek jis jau taip va, atsidarėme, kaip praėjo laiko? Kovo 31 atsidarėme, tai kiek čia, jau 3 mėnesiai. 3 mėnesiai. Jis įneša pelną, uždirba tau. Jo, jis yra pliusė, kaip sakyti, liaudiškai ne. Dabar, kodėl tau iškart pavyko? Tau dabar žiūrėjau klausimą, tau pasisekė, radai gerą nišą, tai tau čia fainai, tai čia tu suši nėra palanguoji, viskas tai yra nesąmonės, viskas tai yra. Čia žmoninės naujovė, žinai, visus tos pasiteisinimus, kodėl tau pavyko ir kodėl visiems, kas taip galvoja, jiem nepavyks. Tai gerai, kodėl tu pavyko iš karto, koks tavo atsakymas? Kodėl iš karto, kodėl tu padarėjai, atsidarėjai, iš karto tu uždirbi? Kuo to nereikia laiko išsibėgėjai? Na tai visų pirma, tai klausimas tavo, kodėl pavyko, aš neskaitu, kam man pavyko. Nu jo, bet aš apie skaičių šneku. Skaičiai tai, kad tu neįdėjai minutį. Ai, tai ta prasme pavyko tai, kad aplamai atidaryti ir jau... Nu, atidaryti pelnas, ir tu iš karto. Pirmas mėnesis pas tave yra uždarbis. Tai yra tu uždirbai, nu, gavai pajamų daugiau negu jo išlaidas. Tai yra pajamos viršio išlaidas, tai reiškia, liko pelnas. Aš apie tai paprastą klausimą, nes mūsų žiūrėjo verslininkai, tie, kas nori atsidaryti jaunimas, tai kodėl, kaip, visi jį nori pataikyti iš karto, kad kitą mėnesį, žinai, jau uždirbčiau. Visų pirma, tai vat, aš kaip ir nu, daug kas klausia, tai prisivaizduoja, kad vat, nu, restoranas atidariau, kažką porą tų vyrėjų, ir iš karto pinigus. Kiek žmonių pas tai? 8 su
su čia pamainos, nu, su pamainos. Žinai, viso pas mus dabar įmą 1,8. Va, tai tas toks, kad atidariau, pradėjo veikti ir viskas fainai ir daug kas vat, ant to pakimba, kad pradeda daryti vat, tas kebabinių istorijos, tai, tai kioskelių greitų istorijos, tai aš kaip sakau, jeigu gali nedaryti, nedaryti. Nes turi, bent jau mano situacijų, turi ant tiek didelis noras, ant tiek tokio ugnis iš vidaus bėgti tau, norėt padaryti. Nes man jie gesino, aš nežinau, per, bet tą per procesą, aš jį atidariau gerą restoraną, sutartą pasirašiau su franšize vasario 16 praeitų metų. Bet aš kol patalpų paaiškia, viskas, paskolos gavimas. Ne, bet būtent visi ir mato tą sėkmę. Jeigu nemato, kiek tu ėjai, kiek tu rašysi, kokią tu patirtį turėjai. Tu franšizė pasirašiai 16 vasario, tai reiškia, atidarytų iš tikrųjų, nežinau, po kiek čia... Realiai po metų. Tik po metų tik tai atidaryti. Jo, nes, nu, krūva buvo etapo ir krūva buvo, kaip sakau, tu ugnies gesimi tavo viduje. Atėna tau su kiberiais ten. Neduosi, nėra patalpų, nėra pinigų, čia pagrindinis pas visus. Va, nėra pinigų, nėra patalpų, nepasiseks, negausi, čia mokesčiai, čia Lietuva, čia, čia Palanga, čia tas vienas trečias. Ir tave gesinė ir atrodo, tu gerai darai, darai ir vėl tau krūvą, kai buvo ant tavo ugnies, vėl tai bandu užgesinti. Bet pas mane viduje tokia, visada aš jau tokia didelė ugnė, tas didelė, jo nieks nebegesinė realiai. Jau kitą atrodo, atrodo viskas. Buvo momentas, kai jau turėjau pasirašyti su banku, čia buvo rūdėlį, man atrodo. Ir vienas žmogus radikaliai staigiai pakeitė sprendimą, nuo kurio priklausė. Tas, kad gausiu investicijas, negausiu ir aš negau. Ir viskas, ką aš ten daugiau kaip pusę metų ir investavęs su savo buvo, viskas buvo stop, viskas. Ir toks 5 minutės buvo toks kaip šalto dušo, aš nuo tokio ant galvos, viskas. Ir taip viskas, viskas, ne viskas. Čia tik dar vienas išbandymas, čia tik, nu, turiu parodyti jėgą ir tas dar labiau užmotyvavo, dar daugiau jėgos atsirado. Ir padariau, ir tarp kitko, vat, pats tas atidarymas ir paleidimas jau restoranas, toks man, aš jo net kaip ir nemačiau. Supratau. Jisai toks savaime tiesiog jau atsidarė, savaime pasidarė. Jo, kad čia nieko blatno neįvyko. Jo. Nieko tokio ir nebuvo, nes ant tiek visko įdirbis, kad tas atidarymas, tas viena savaitė, ir kad jinai visiškai tų visų veiksmų su kurie jis nebesimato. Vat kaip ir būna dažnai, ne, kai sako, kažkas susidirba, kažkokį įvykį padaro, ir man būna dažnai, kad ten, mano komanda kažkur sukovavo nerealiai, aš tai lygi už valandos, mes važiuodavome iš karėjimį, nes aš kovavau, ten buvo 500 žmonių nerealiai, aš nu, valandos nepraeina, aš jau ką su to, tai sako pasidžiaugti, sako, žinai, ir iš tikrųjų, sunku su tavim, kitai, su tiem žmonėm su tavim sunku. Žiūrėjau. Taip, nes sako, tai ką, visą laiką nepatenkintas, visą laiką nelaimingas, jau požiūrė, nes sako, tu gėti darai, nerealiai, tu čia, tu sakai, aš čia tvarku. Gerai, dabar jeigu vis tiek atsakyti mano klausimą. Tu manai, kad tau leido iš karto išeiti į pelną po atidarymą, būtent tavo tas nepasidavimas. Visiškai nesvarbu, kiek laiko tu ruošėsi, nes kiti ruošėsi visą gyvenimą nepadaro. Nesvarbu, kad kiti prieš mėnesį nepadaro, kiti padaro. Bet tu manai, kad būtent tas nepasiduoti. Jokių nėra kitų gudrybių, ten tai, kad tau visiškai tik tai, kad reikia nepasiduoti, nesustoti ir pavyks. Ar dar kažko? Ne, į pelną, kad išeiti, tai... Pelna gal pats, čia žinios, čia jau yra žinios, taip prasme, į pelną išeiti. Visgi reikia mokėti? Jo, turima mokėti, skaičiuoti. Tikrai, kas esmės, 100%, pavyzdžiui, 100% padalinam. Kiek reikia žinių, kiek reikia po to sugnėjęs, kiek reikia dar kažko, 100%, kad to pavyktų? Ugnies, tai manau, turi būti tikrai nemažiau 50%, 60% ugnies. Turi būti, nu, bet ir likę procentai 40%. Žinoti kaip? Jo, žinoti kaip, nes šiaip aš tų verslųjusiu daug, ir automobilių pardavimas, ir automobilių nuoma, ir dviračių nuoma, ir balandžius net pardavimo verslųjusiu, nu šiaip čia, be egzotikos. Jo, parduodavo, ir pirkdavo, aš mano tėvukas balandžius augina, ir jis ten tik pirkės buvo augino. A, tai ką paleidžia, nuskrenda namo, turbūt, ne kažkaip? Ne, kartais nuskrenda, kartais nenuskrenda visai. Va, žodžiu, tų verslų daug, pas mane, ai, kaimo turizmas, irgi verslas. Ir vis, aš pradėdavau ir ta, pas mane suprantyti, viduje ugnelė ta būdavo pradėti. Bet tai nebuvo. Didelė, nu, jin pakankamai didelė, kas liečia, pavyzdžiui, sodybą, kur kaimo turizmą, ten irgi ten utopė. Ir dabar papasakučiu, tam nieks taip nedarytų, kaip aš dariu. Bet tada dariau. Va, bet ten būtent trūko žinių.
trūko žinių, kaip viską sustyguot, sudėliot, nu, žinos, nu, be jų nieko. Tas noras dažnai ir būna, kad stačia galva, aš daug istorijos sugrįdės. Greitai atidaro, fainai, ir ypač dar kaip ir pinigai prasideda, ne, tada, wow, aš milijonierius, ir po to... Ar reikia tą procesą suvaldyti visą tai? Suvaldyti, suskaičiuoti, labai dažnai priimti nepopuliarius sprendimus. Žmonės žiūrėjo, kodėl tu taip pasirinkai, kodėl tu jį atleidai. Ne dėl to, kad fainas, ar dėl to, kad taip reikia? Jo. Tai toks, ir dažniausiai tu būni, o tas nefainas. Man, aišku, kol kas man yra sunkiausia būti nefainas. Dar vis. Jo, dažnai nefainas, žinai. Oi, nieko, būsiu tai greit blogų žmogų, dabar dar geras daris, žinai, bet tai bus blogas, žinai. Supratau, tai dabar taip galima pasakyti, kad jeigu rekomenduotum pradintiesiams arba jaunimo, arba nu, jaunimo, tai aš vadinu, jauną sielą, ne kūno, paskirtumai, tai mes tokie irgi, ne 18 sukarėjai, žinai, bet iš esmės tai yra minimum 30 procentų ugnies, tai yra tas noriu ugnys tikrą, nenoriu gauti, o noriu daryti, ir toliau reikia tų tinkamų žinių, tai yra kaip daryti, viskas kita, produktas, niša, vieta, mes viskas neturi prasmės. Bet matai, ir aš ten buvau savo kelis video pradėjęs daryti, žinoma, sakau, visų pirma reikia atsirinkti, kas tu esi verslininkas, specialistas. Taip, nu tai čia, taip. Jeigu apie verslininkus, tai aš kalbu už tos verslininkus, nes aš save skaitau verslininkus, aš be to negaliu. Jo, skaitau. Man duok, kaip sakant, natūros savo duok stalą, aš sutaisyti, aš sulaužysiu. Bet aš papasakot galiu, kaip... Jo, kaip surinkti, ką visi kur nupirkau, kas. No, gerai, okei. Okay. Dabar koks tavo buvo pati didžiausia problema, o tokia, kuri ateina dabar į galvą, kas? Bet būtent irgi imam patį tą paskutinį projektą. Būtent paskutinį projektą? Jo, būtent patį paskutinį. Kas buvo didžiausia problema, kurią reikėjo išspręsti, kad veiktų verslas slandžiai? Investicijos didžiausia problema, pradžiai buvo. Šioje situacijoje tai yra visi šis. Šioje, jo, nu, ta pasime, pradžiai būtų. Ne, nesvarbu, ar procese, ar... su žmonėmis, ar pelnas, ar užpirkimas, ar dar kažkas kontrolė. Pradžiui tai buvo investicijos, dėl ko visi ir išsigasta ir nepadaro, nes, nu, kaip sakau, neturi milijoną ir viskas, nu, kam daryti, jeigu neturi milijoną. Pas mane viskas palaipsniui kažkaip apie. Aš pradėjau daryti, atėjo vienas mažas investicijos, po to pradėjau daryti, apie kažkokią idėją. Po to pradėjau daryti, atsirado, pasirodo, sužinau, kad kažkoks fondas yra, kad bankas. Bet viskas, žiūrėk, dabar vis tiek tave, iš esmės palaipsniui, bet prieš tai vis tiek ugnys tave vedė tai tęsti. Žiūrėk, pirmas žingsnis, ne? Ugnys ir žinojimas kaip. Tu ugnį turi, žinai kaip, bet ko reikia investicijų, pinigų nėra. A, bet yra fondas, yra paskolos, yra partneriai, yra, žinai, visi tie dalykai. Jo, suvartu. Jo. O žinai, kas stabdė labiausiai? Stabdė tai protas. Tu ką čia dabar neturi? Tai tau, žiūrėk, sunkiausia buvo tik protas. Jo. Tad galima taip pasakyti, nes protas manštau, jisai žino, ką žino. Ir sako, nu tai palauk, tu to nedarėjai, tu to nemokėjai, dabar kodėl tu galvoji, kad pavyksi, tu tai bandai kovoti, ne? Aha. O kaip tu gyvensi, už kur tu pinigų gausi, o kol atidarysi, o nu, vat, tos programos, tos senovinės visokios. Jis realiai, vat, po truputį po to valėsi, valėsi. Nes kaip padarai, ir tada ateina, ir taip tam protai, kaip ir pasakai, nu, tu čia klydai, žinai, gal yra ir kitoks kelias, vat, gavosi, žinai, ir taip po tokių žingsnių, žinai. Bet be ugnies nenueisi, nes nėra energijos. Be ugnies nenueisi. Tai greit sustabdys ir viskas, protas įsės ir lieka. Protas ir jo, dirbtų, jau gauni atlyginimą, praeis mėnuo, gausi, bus visokas pavalgys. Gerai, dabar tada pozityvesnė pusė. Kas tave daugiausiai nudžiugino šiam projektui? Žinau, kad tavo vėl negana, bet vis tik kas buvo daugiausiai laimės suteikė tokio, ar pasididžiavimo savimi, ar kitais, ar tiesiog džiaugsmo, kas buvo daugiausiai tavo emocijos atnešė, tos teigimas, laimės kažkokios? Man emocijos turbūt džiugino ir pirmą dieną atidarymo, ir toliau, vat, ir dabar džiugina, kad aš gaunu gerą atsiliepimą. Nu, arba pamatau, žmogus valgo sushi ir jam, matau, kad jam skanu, jis arba pasako, arba iš jo reakcijos, matau, kad jam, jisai sako, wow, ten dar tokių aš nevalgęs, ir yra atsiliepimų ten Facebook'e, kad tokių daug sušių esu valgęs, o tokio tar ne. Tai va, suteikia džiaugsmą tau. Jo, čia pats didžiausias džiaugsmas, reiškia, aš ką dariau, ko sėkiau, aš sėkiau kitam žmogui padaryti gerą, kad jisai gautų skanų, sušių, tą skanų maistą, va, čia tas tikslas, čia kaip ir ratas, dėl ko aš dariau, dėl to, kad žmogų nedžiūrė, ne vieno, o daug žmonių. Taip. O labiausiai mane liūdina, bet kada būna prasti atsiliepimai. Bet ne tai, kad žmonės prastai atsiliepia, bet todėl, kad mes kažko nedarėm. Ne tokį produktą nupirkom, ne tą žmogų parinkų, neskoniai padarė. Mes per anksti užsidarėm restoraną, nes kitas dar norėjo.
krūvą dalykų ir iš karto aš į save grįžtų, ko aš nepadariau. Tinkamas žmogus neradau, tinkamai jam neišaiškinau, jeigu radau žmogų. Nu, tai dabar atsakai, nežinau, tu prisimini, bet atsakai prisimini, kas sako, yra trys tokie dalykai, be kurių mes negalime. Tai yra, tau turi patikti tai, ką tu darai, tau turi patikti produktas, kurį tu darai, ir tau turi būtinai gauti rezultatą. Rezultatas būna, nu, dažniausiai yra pinigai, nu, faktas, patenkintas žmogus, patenkintas klientas, atneša pinigus, tai tave motyvuoja, vėl dar daugiau patinka, vėl tau tada produktą vėl jį plėti, vėl tu gauni dar didesnis, toks geras, vėl veikia. Ir tas ciklas, jis turi būti, nu, jis visų gyvenime, jeigu nepatiks produktas, tu jį neparduosi, jeigu nepatiks klientų, tu negausi motyvacijos rezultatų ir ryšio, jeigu tau nepatiks tą daryti, tai yra neturi ugnies, tu nei produktų, nei rezultatų. Iškrenta visą kaip sistema ciklas. Nu čia kaip žinai, vyras, moteris, vaika, 9 mėnesiai vaikas. Nu tai tokia sistema. Plius va mano programėlė, kur aš turiu, ne? Kur aš kiekvieną, kas 3 sekundės matau visus pardavimus. Kiek parduot. Tai vat aš jas vadinu padėkom, žinai. Vat ir aš kartais įsivedu iš ryto, pavyzdžiui, 10 prasidėjo, po 10, 15 dar ten 0. Kiek kartų dieną žiūri? Nu žiūriu, žinok, pradžiai labai daug žiūrėjau, nu dabar gal per dieną kokį 10 kartų. Tik 10 kartų? Ne. Gal ir daugiau. Gal ir valandą 10? Ne, valandą 10 ne, bet vat, va, dabar turim 25 padėkas, ar ne, vidutinį čekį turiu, pardavimus turiu ir matau 310 pardavimai, 15.50, 16 valanda, tai ir šeštadienis, birželio mėnuo, ir kiti gal pasakys, kad čia viskas fainai gerai, man tai netinka. Supratau. Nu taip. Aš jau matau, kad gerai. Negerai. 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 Jo, bet kokiu atveju vis tiek, vat tie skaičiai irgi, vat, kaip sakiau, vat skambus sužis ir vat skaičiai realiai. Ne tai, kad vienas pasakė, patinka, nepatinka, bet jis realiai padėkoja. Taip, prabalsavo pinigais už tavo produktą. Aš vadinu, balsuojam pinigais. Ačiū, netikras, kai nėra, žinai, nes kai žmogus, taip, nu iš tikrųjų versas susidaro, kiek tų žmonių padarė laimingesniais. Nesvarbu, kokis produktas, ar mes va viešbutį, čia liko nakvot pilnas viešbutis, nėra vietų. Reiškia, čia yra viskas gerai. Jeigu tušės ir yra vietų, reiškia, blogai. Gerai, Dariau, darbo diena tau, kaip visada, kiekvieną dieną turbūt ne, bet jo. Ką tu mano prenumeratoriam, šis tiem žmonėm, kurie mūsų žiūri, kurie tu norėtų pradėti verslą, norėtų galbūt atkartoti tavo žingsnius, arba norėtų kažkaip padaryti tokio, nebūtinai ten to, ko nėra, bet iš esmės norėtų padaryti, mažiau padaryti klaidų, kad būtų tikri, kad jiem pavyks, ką tu parekomenduotų, kokius 3 punktus pasakyti? Patį pagrindinį punktą, tai išsivalyti aplinką. Įsivaryti tuos, kurie tempia žemyną jo ir sako, nu, nesigaus, tu juk neturi pinigų, tu jau per mažas, per didelis, tu juodas, baltas, dar kažkoks, vat nuo šitų. Nes šitie, vat iš mane ir dabar dar kartais, vat, pavyzdžiui, vat čia buvo prieš kelias dienas, sutikau pakankamai didelį verslininką, aš norėčiau skaityti pavardės, bet skaituoju pasiekęs. Ir kas keisčiausia, kad jisai mane nemotyvavo, demotyvavo. Ir nesupratau, kodėl, ir aš va taip pagalvojau, jeigu, va, kada aš turėsiu jau didelį verslą, aš sutiksiu mažiuką, va, žmogų, kuris norės eiti turgų sieniškas, ten tas pardavinėti ar ledus, aš tikrai nesakysiu, tu šaunuolis, pagaliau tu, va, pirmą žingsnį pasiėmėjai ledus, nusipirkit pigiau, pardavit pigiau. Bet pirmiausia, kuo daugiau tų demotivatorių išsivalys, o daugiau tų, kurie sako, tau pasiseks, tu šaunuolis, gerai. Padarėjai pirmą žingsnį. Kurį palaikytų, tiesiog nestabdėjai. Gerai, iš turgaus parduotuvės, kurį gerai, nepasisekė, pasisekė, gerai, kas dar? Pradedantiesiam, toliau būtinai va žinios, kaip ir sakiau, kur aš darydau, nesigaunu. Tai žinių semtis iš tų, bet žinių iš praktikos, kas yra kažką padaręs. Nu, vat, kaip tu darai? Nes tas, kuris padarės, tau nepasakys tik tai, kaip tie kiti lektoriai pasakė. Čia sėkmės formulė, kur padaryk tuos punktus ir viskas gausi. Tas, kur realiai padarės, jisai vat ir pasakys, ką aš pasakau, su kuo tu susidursi. Tai vat tavo tą ugnelę gesins, bet gesins, kaip aš suprantu, tam, kad užaugint tavo raumenis, kad tu sustiprėtum. Nu, jis negesins, jis tavo lūkesčius užaugdys. Žinai, būna, kaip būna, ateina, sako, aš tai darysiu, tarkim, nu, tiesiog patvirtinti teisingai, aš sakau, ar ne, tarkim, aš noriu kažką pradėti. Ir mane sako, tau nepavyks, bet sako, reikės to, aš toksai, ne, galvot, ne, tu tau reikės tą padaryti. Ne, man, tu nesupranti, tu nežinai, pas mane ten Lietuva, pas mane Palanga. Žinai, būna atvirkščiai, aš ne vienas sutikęs, kur ginasi, ir aš sakau, palauk, ašgi tavo pusė,
ašgi nenoriu tave, kad aš noriu, kad tu padarytum ir nebūtų klaidų, kiek aš turiu mokinių, kur aš sakau, va taip darysi, tai bus, nueisi į labai liūdną vietą, bet jeigu taip darytų, a, nu jo padarau, paskui aš klausiu, nepadarė, klasė. Yra ne vienas žmogus. Šit, nu, turiu minį, tą turiu minį, ar ne? Suprantinėjau, kad jeigu patarys apie žinių, bet žinios jasgi jas skauda, jasgi išgirsti ne visada malonu. Žinios tas vat, instrumentai, kaip daryti ne visada. Bet, jo, bet kartais įdomu tai, kad tu žinai, kad taip nedaryt, bet tu vis tiek patarys. Man taip yra būna. Bet, galvoju, nu, taip ir turi būti, taip ir gerai, nes nu, iš savo klaidos tu geriausiai pasimokai. Po to jau tu, nu, tau tampa kaip, čia, kaip refleksas, o tu jos nebedarysi tos klaidos tikrai. Gerai, kas dar? Turi ką populiarą? Tu ką? Ką dar daryti? Jo, nu kad ko arba kažkokio, ko nedaryti niekada, pavyzdžiui, žinia, arba jaunimui, kada pradėti tai daryti, galbūt kada pabaigsiu universitetą, ar ten nekaip tik neįkit mokinys, nežinau, savo tiesiog subjektyvę nuomonę, kaip tu manai, nes tu daręs ne kartą dabar. Jo, jeigu dabar grįžtų, tai ką aš turiu dabar ir tas žinias, ir mano tas atgal grįžtų gyvenimą tą pakartuoti, bet universitetą tikrai neįčiau, aš ten 4 metus praradau savo laiką. Tavo patirtis rodo, kad tau tai jo, tiesiog... Aišku, galbūt aš ne toj vietoj, ne tam universitete. Jo, įvairiai. Jo, tai aš tai tiesiog pagal save sakau, bet vat kaip aš ir pasakau, kad aš kažkada, nu, turėjau produktuvę savo, dariau ir vat ten vat buvo mano, ir aš nejau mokintis, kur man ten reikia legalvą teorijų, po kurios man jokios naudos nedavė, tik užteršė mano protą daugiau, po to reikėjo išsivalyti, bet vat... Aš iš tikrųjų tam tikrą prasme tau pavyzdžiu, atsimenu, tu sakei, kad metėjai universitetą. Jo, aš ne vienas, Vienas, tu daug kas va, taip yra, nes tai važiuotas, man atrodo, ne, tie tokie, va, jo, turėjo tos jėgos visiems, kaip mes, man tas buvo čia universitetas ir mest, ir va, aš iš tikrųjų praėjau, gavau tą diplomą, bet jis ir man naudos. Vat kaip pavyzdys, man tavo gal mokyklą 3 mėnesių daugiau davė naudos. Nebuvo tas 4 metai. Jeigu tai 4 metai. Taip, ačiū, aš žinau, ne vienas taip sakai, bet ačiū visada malonu. Nes matai, aš realaus gyvenimą realių praktinių dalykų mokinu, o ne teorijos, kurį kol tave išmokino, jau viskas pasikeitė. Ir aš taip pat aš atstojęs į teisę buvau, nes tėvai norėjo, mane vežėjo gyvenimą, aš įstočiau, atkentėjau metus ir realiai nieko negavau, nieko neprisimenu, nieko nežinau, paskui KTU stojau, inžinierė, verslo vadybą paskui mokinausi. Nu, dėvė mano, nu, tiesiog kosmosas, paskui dar buvo čia, dar galvoju, nu, okei, dar turėjau tarakoną prieš, kaip čia, 2 metus, ne, įstojau socialinę pedagogiją. Galvoju, nu gal reikia, kad žmokinu žmonės. Faini žmonės, viskas, nu ne mano. Ir aš ačiū Dievui, kad aš nebaigiau mokslo. Visi, kas tėvai iškimškite visis, kurie nori, kad vaikai turėtų diplomą. Aš džiaugiuosi, kad aš nebaigiu. Kodėl? Nes tiek, kad man reikia dirbti dabar su žmonėmis, kurie turi aukštosius ir nedaug dėvę 2 ar 3, tik valyti ir valyti jų galvą nuo viso to šlamšto, nes tai yra nerealu. Čia aš kaip ir tau sakiau, va čia tas užteršimo lygis. Kai pradėjau pas tave, pas mane buvo tiek priteršta. Bet vėlgi, mes čia taikom į nespecialistus. Jeigu tai jūs esate stomatologas, jūs ten teisininkas, inžinierius, jums reikia be mokslo, jūs negalite, jūs lakūnas. Aš tikrai norėčiau, kad mane su Boeingu lakūnas skraidintų ne tos, kuris metė ir aš mokau. Viskas ok, turite suprasti, apie ką mes šnekam. Aš šnekam apie tą laisvesnį požiūrį, tą verslą, kuris kiekvieną dieną susiduria su 1000 situacijų, kur reikia spręsti. Ir kur nėra tam universiteto, nėra teisingos situacijos, kad lašiša kainuoja tiek, parduosi už tiek ir būsite visam pasauliu. Taip nėra. Ir todėl čia tada mes vadiname to, kad užteršta, nes tai neleidžia būti laisvesniu, surasti naujų kažkokių dalykų. Gerai, Dariau, ačiū labai tau. Ačiū man patiko, ne paskutinį kartą aš tikiuosi. O jūs pažiūrėkite iki galo ir be abejo, bateikite visų šį masterį, palanguoj pavalgyti, nu ir aišku, teikite pas mane mokintis, galbūt iš jūsų išaugs Darius numeris 2 arba koks nors mūsų patys. Arba dar geresnis, taip, mes visada už, tik į viršų.